Rugsėjo 25 dieną Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos svetainėje vyko Lenkijos lietuvių bendruomenės tarybos posėdis. Koncertui pasibaigus kalbėjo Lietuvos Respublikos konsulato Seinuose vadovas Remigijus Motuzas bei profesorius daktaras Bronius Makauskas. Bet vienok labai gražu ir simboliška, kad 93 metais, kiek pamenu, buvo įsteigta Lenkijos lietuvių bendruomenė ir ji labai garbingai įėjo į tuometinę pasaulio lietuvių bendruomenę. Ir aš džiaugiuosi, kad visada, jūs gal nepastebėjote, pirmininkų nėra daug pasaulio lietuvių bendruomenėje, visada buvo renkamas pasaulio lietuvių bendruomenės pirmininko pavaduotojas, būtent iš jūsų bendruomenės, parodant tą nepaprastai didelę svarbą. Aš apie jūsų svarbą jau kalbėjau Lenkijos lietuvių draugijos suvažiavime. Tai yra iš tiesų, tai yra patys geriausi žodžiai. Ir turbūt, jeigu kas dabar mėgsta televizijos laidose, labai dažnai pakabina lentelį ir surašo kriterijus. Ir turbūt, jeigu kas išrašytų visą šiuo metu veikiančias pasaulio lietuvių bendruomenės, tai neabijotinai jūs esat neaplenkiami. Nes iš tiesų, turbūt nėra tiek organizacijų, kiek kultūros, švietimo, draugijų ir panašiai. Kita vertus, nėra ir tiek švietimo įstaigų. Mes su direktoriumi neseniai važiavom Algirdu Vaicekauskui suvalkus ir aš jam dar kartą užakcentavau, kad tą reikia apie tai ir kalbėti turbūt viešai. Šiuo metu pasaulyje yra išlikusi Žiburio lietuvių mokykla, Punsko licėjus ir Punsko pagrindinė mokykla ir, žinoma, Vidugirių mokykla. Ir darželis yra vienintelėmis tokio tipo mokyklomis pasaulyje. Žodžiu, jūs paskambinkite Latvijos lietuvių mokyklą. Nu, pabandykit paskambinti telefonu. Jums atsakys latviškai arba rusiškai. Tas pats yra ir Maskvoje, ir kitur. Yra likęs tik lietuvių kalba kaip dalykas. Lygiai taip pat Maskvoje, kai aš buvau, širdis plyšo, yra lietuvių kalba kaip pasirenkamasis dalykas. Netgi neprivaloma yra. Kalba netgi nėra jos atestate, bet ją galima laikyti egzaminų centre ir taip toliau. Gal žinoma, tų pavyzdžių nereikia viešinti, jie labai jautrus. Vasario 16 gimnazijoje jūs taip pat irgi sėkmingai bendraujate irgi, nu ką, liko, yra kaip yra. Todėl jūs esat vieninteliai ir aš manau, kad tai yra dar didesnė atsakomybė išlaikyti tą lietuvišką žinią. Ir žinoma, aš manau, kad tą dar kartą sakau, reikia propaguoti, reikia parodyti, kviesti ir pasidžiaugti. Ir aš manau, kad lietuvių bent daug kas klausė manęs ir pasakiau kolegom iš mūsų užsienio reikalų ministerijos, kad dalyvausiu tokia ir be to mačiau ambasados komandą užvakar Balstogėje irgi klausė, tai kas yra ta lietuvių bendruomenė, jeigu neseniai matė vyko draugijos suvažiavimas ir taip toliau. Ne, iš tiesų, aš manau, kad lietuvių bendruomenė taip yra, bet aš įsivaizduočiau, turėtų būti tokiu, kaip sakiau, vieninčiu, ką ir daro jūsų bendruomenė, ir pirmieji, ir dabar, žinoma, puikiai dirbo jūsų visa pirmininkė, valdyba, tikrai yra pavyzdžiui irgi savo aktyvumų, energiją. Na, žinoma, man visada labai gražu, jau kaip vyresniam, kad patys lyderiai taip pat aktyviai dalyvauja toj veikloje, ne tik vadovauja bendruomenėje. Ir patys yra labai aktyvus tos bendruomenės nariais ir lygiai valdybos pirmininko pavaduotojai. Ir aišku, visada pirmieji. Pirmieji, man atrodo, kad buvo iniciatoriai tos teigimo, ponas Bronas Makauskas, Parancevičius, kiek aš pamenu, turėjo tokį labai didelį kietą stuburą, nepalenkiamą stuburą. Ir mums Lietuvoje, turbūt kartais norint tų geresnių santykių, ne visada prisipažinsim, būdavo lengva. Bet aš, kai dabar žiūriu į tą praeitį, aš manau, kad tas stuburas yra labai gerai. Aš už vakartą pajutau susitikimuose Palenkės vaivadijoje su Maršalka ir taip pat su Vaivada. Kol, reiškia, nepasakiau, kad mes ir Vilniuje, ir Lietuvoje lenkų mokyklas paversime komercinėmis. Tai jis sako, kokią jūs šitą terminą vartojat komercinį? Sako, čia jūsų ponas prezidentas suvalgo, laiko, kad tas darželis yra komercinis ir taip toliau. Tik tada atsibūdo. Tai žodžiu, tas stuburas, aš manau, labai labai reikalingas
labai reikalingas, tą turime ir mes, ir valdžios institucijos, aišku, daryti. Bet štai, vat, kodėl ir nori nuo vaivados ir man buvo skaudu, vaivada diskutuodamas sako, tai va čia man paruošė pažymą, tai žodžiu, kažkada tai buvo 10 tūkstančių, bet belikė tik 5 tūkstančiai. Tai sako, tu, nu ir bendram pokalbėčiai, tai gal tuo jų visai neliks. Nu, žodžiu, ir nebus problemos. Tai yra irgi turbūt, aš manau, kad bendruomeniai apie tai reikėtų kalbėti, gal surengti diskusiją turbūt. Aš suprantu asmeniškai, kodėl tai yra ir nededo jokių minusų ar panašiai ir nevertinu blogai. Tiesiog turbūt yra tam tikros statistikos, identifikacijos, turbūt iš čia gyvenantys lietuviai niekur neišvyko. Aš jau per draugijos suvažiavimas, kad man labai gražu, puikus pavyzdys, kad čia grįžta. Ir jų yra labai daug, aš visiems pasakoju, kad tikrai grįžta. Bet čia yra turbūt identifikacija, vis tiek einam prie skaitmeninių visokių dalyjų, taip toliau registracijų, turbūt tiesiog automatiškai mes turim, kadangi jeigu neturim pilietybės, turim tą reiškia identifikuoti save kaip, nu, kaip lenkais turbūt. Tai turbūt čia yra statistikos duomenys, bet apie tai aš manau irgi reikėtų kalbėti ir diskutuoti. Aš nemanau, kad sumažėjo lietuvių, bet turbūt oficialiai deklaruoja kitą tautybę. Bet svarbiausia turbūt yra žvelgiant į jūsų veiklą tautinis identitetas. Aišku, kad aš laikau save lietuvių, kad aš esu lietuvių. Ir man labai smagu, kad jūs nebijote tai pasakyti, tai išreikšti ir panašiai. Šiandien iš tiesų turbūt tie skaičiai ne visada ką pasako. Aš buvau atsakytas už rinkimų vienmandatį pasaulio apygardą ir tada turėjom skaičius, kiek gyvena kur lietuvių. Na, šiuo metu apsku neaplenkiama yra iš tų naujųjų valstybių, tai Jungtinė karalystė. Yra oficialiai registruoti 200 tūkstančių. Veikia lietuvių bendruomenį net 78 oficialiai registruoti skyriai. Tai yra iš žodžių didžiulė. Toliau Airija beveik 100 tūkstančių. Norvegija 40 tūkstančių. Yra Lietuvos Respublikos piliečių. Na ir aš irgi dirbau Skandinavijoje, ten jie, nu, aš aišku, jūsų pilietybės kita problema, mes apie tai kalbėjome ir visi žinom, bet man asmeniškai irgi labai smagu, kad jie nesiekia tos valstybės pilietybės. Gal Skandinavų toks yra požiūris, nei Švedijos gyvenantis lietuviams tai netrūktų, tai yra tokios pat teisės, kaip ir gyvenančių čia. Ir aš manau, tiesa, dėl rinkimų, aš po to neturėjau progos, bet aktyvumas yra labai nedidelis jūsų. Tai yra vienas mažiausių dalyvavimas Lietuvos Respublikos rinkimuose. Tai yra pagal registruotų turinčių Lietuvos Respublikos pilietybių skaičių, aš ne pagal tą skaičių, kiek atėjo, bet pagal turinčių Lietuvos Respublikos pilietybės skaičių yra vienas iš mažiausių. Aš manau, kad iš tikrųjų jūs esate stiprus, dideli, mano tik buvo tokie palinkėjimai, aišku, kad reikia turbūt visomis išgalėmis stengtis parodyti, kad mūsų daug, kad mes esam dideli. Ir žinoma, išlikti lietuvių ar ne, be jokios abejonės gyvenam demokratiniais laikais, sprendžia pats žmogus. Nesiniai buvo tokia diskusija, kaip jūs žinot, Kšištofas Čiževskis išvertė knygą Mažasis pasaulio centras. Tas mažasis pasaulio centras yra Paribio, jo veikla, Seinų veikla ir taip toliau, taip toliau. Bet iš tikrųjų, turbūt profesorius Aleksandravičius labai gerai pavadino, apibendrino, kad lietuviai, aišku, teigiama prasme, kaip jis sako, jis yra iš Žemaitijos sostinės, iš Telšių. Telšiuose tai yra labai geras posakis. Sako, jūs esate aukščiausios veislės lietuviai čia gyvenantis. Nu, turiu meni, kad kokybinė veikla, kad jūs tvirti, tikri lietuviai esate taip. O turbūt išeiti tą didįjį pasaulį ir tik esat žinoma, kad čia yra tokia, kad jūs esat stiprus savo veikla. Ir tai išeinate į tą didįjį pasaulį. Aš manau, kad jūsų veikla yra daug, daug stipresnė. Tik ją reikia labiau pasirodyti. Ir aš manau, taip pat palinkėčiau turbūt naujai valdybai, reikėtų atgaivinti ir skyrius, ir mes buvom vaivadijoje atidarėm konsulatą ir visur klausėm, tai kodėl nėra tos lietuvių organizacijos čia,
Mes sakom, kad yra lietuvių, na, bet jie silpni, bielarusinai, ukrainiečiai yra šventės, bet aš sakau, kiek mes turim kolektyvų, tai tiek jūsų bielarusinai ir ukrainiečiai tikrai neturi. Bet kodėl jie nepasirodo? Jie nieko, sako, mes jau nematome. Vaivadas sako čia, nu mes pabandysim artimiausiu metu gal pakviesti garbės konsulą, kažkokį rantelį ir supažinyti. Jis dabar turėtų organizuoti tą veiklą, jo yra tiesioginė funkcija. Aš dar kartą sveikinu, dėkoju pirmininkai ir valdybai už tikrai labai sunku, sudėtingą, reikalingą, rimtingą veiklą. Ir ypač, manau, dar čia bus diskusijose kalbama, ponė Jolantai, už suvalkų vaikų darželio įsteigimą, koordinavimą, siekimą išspręsti visas problemas, na ir žinoma, už tą puikią menų saveiklą ir kitus dalykus, kuriuos mes šiandien matėme. Sveikinu ir linkiu kuo geriausios sėkmės.